Judita mokosi skambinti fortepijonu ir susitikome mes ten, kur galima prisiliesti prie to instrumento, kuriuo mokėsi Čiurlionis. Esam Mykolo Oginskio bibliotekoje, išlikusioje, kur pilna jo knygų. Tu labai daug visko darai, groji, dalyvauji olimpiadose, tau patinka skirtingos mokslo šakos, kiek supratau. Ar turi savo mėgstamiausią? Galbūt šiaip man matematika patinka, bet čia toks kaip labiau vos ne laisvalaikio mokslas, tiesiog su skaičiukais pažaist. O šiaip daugiausia dėmesio skiriu biologijai ir chemijai. Gal galėtum papasakot apie šituos rūmus, kuo jie yra ypatingi? Nes aš kiek supratau, šitie rūmai yra žvaigždė, ar ne, Plungiai? Jo, ne tik Plungiai, manau visoje Žemaitijoje. Šitie rūmai labai dažnai vadinami Žemaitijos Versaliu. Tai šitie rūmai priklausė kunigaikščiams Oginskiams, Mykolui Kleopui Oginskiui, kuris buvo nusipelnęs labai tiek Plungiai, tiek visai Lietuvai žmogus. Pavyzdžiui, pirmoji elektros lemputė buvo būtent šitam ir Rietavo dvare. Taip pat pirmoji telefono linija buvo tarp šitų dviejų dvarų, Rietavo ir Plungės, pirmoji telefono linija Lietuvoje. Ir šiaip šitie rūmai labai gražus, čia vyksta tikrai labai daug gražių renginių, labai daug gražių koncertų, parodų, tai tikrai visada būna labai smagu apsilankyti ir pasivaikščiot, ypač po tokias autentiškas patalpas kaip šita biblioteka. Čia tas žymusis Oginskis. Taip, tai atėjom prie lietuviškos Mona Lizos versijos turbūt. Tai čia yra Marijos Oginskienės portretas ir jis unikalus tuo, kad kaip ir Mona Liza, iš kurios pusės bežiūrėtum į šį paveikslą, atrodo, kad ponė žiūri į tave tiesiai į tavo sielą. O iš tą parką tai einat pasivaikščiot? Ar jisai daugiau toksai atvirukinis? Galbūt vat, būtent šita rūmų dalis ir yra tokia labiau atvirukinė, bet šiek tiek labiau iš šono paėjus. Tikrai yra gražių, tylių, ramių vietų su gražiais soleliais, kur visai smagu ar su draugais pasėdėti, pakalbėti, ar kokią knygą paskaityti, ar šiaip pasivaikščiot. O kaip dažnai grįžti į Plungę? Tai kiekvieną savaitgalį dažniausiai. A, tai kur dažniausiai atkeliauji su draugais susitikti, kokias erdves lankai? Tai labai dažnai iš tikrųjų čia ateinam būtent į šią krantinę pasivaikščiot, nes naujai neseniai sutvarkyta, dar netaip nusibodė. Ir miestelio centre yra labai gražiai jauki kavinukė, tai dažniausiai ten kavos išgeriam ir va tada čia prasukom. Kaip tavo manimų pasikeitė Plungė pastaraisiais metais ir kas tave labiausiai džiugina, nes Europos Sąjungoje yra investavusi per 23 milijonus. Miestelio erdvėms atgaivinti. Tai Plungiai tikrai labai daug kas pasikeitė ir parkas sutvarkytas ir va ši pakrantė tikrai labai didelis projektas. Jeigu turėtum supergalę, ką Plungėje pati dar pakeistum? Galbūt truputį pakeisčiau žmonės, nes vis dar yra tų tokios sovietinės pasaulėžiūros pakankamai siauro mąstymo žmonių. Tai jeigu galėčiau, suteikčiau jiems galbūt galimybę išplėsti savo akiratį ir to noro ir smalsumo viskuo domėtis ir pamatyti daugiau pasaulio ir kad Plungė būtų dar šviesesnis ir intelektualesnis miestas. Yra kambarėlis šiuose rūmuose skirtas būtent Mykolui Konstantinui Čiurlioniui. Ir ten stovi prieš porą metų atnaujintas originalus Oginskio pianinas, kurio taip pat skambindavo ir Čiurlionis. Ar tu esi jo grojęs kada nors? Dar neteko, bet tikiuosi greitai išbandyti. Tai gal šiandien? Galimai.